jums tas kūrybinis procesas, nes aš žinau, kad iš tikrųjų ruošiatės labai giliai jam, švariai ateinat prie kūrinio. Iš ko tas idėjas semiatės, kaip jūs realizuojate? Nu, pirmiausiai, sakykime, negaliu niekaip atsisakyti ar atsiriboti ar atsitraukti nuo paprasčiausios vazos, kurią žmonės naudoja savo namuose. Ir noriu, kad jin būtų graži, kad jinai juos patrauktų, kad jinai jų nedirgintų, kad jiems visada būtų reikalinga, nu, arba ten, sakykime, žvakydės dabar tokios truputį didelesnės, aromatinės lempos, ar vazos. Nu, vis galvoju, kaip žmogus, jeigu jis ją turės, kaip jam reikia su ja susigyventi. Ir viską darau, kad tik jie susidraugautų.